perdavimas link Amany. Nuošalės nėra ir baudos aikštelėje Amany puikus perdavimas Maksimas. Žanas Mari. Žaną Mari, manau, būtų kvaila keisti. Jis per gerai žaidžia Žanas Mari. Šmūgis! Op! O čia jau vėl šansas kontratakuoti. Perdavimas į priekį Asminui. Jis klaidina dabar savo varžovus. Šmūgis į vartus! Ir štai toks įvartis. Labai gražiai dabar viską padarė Žanas Mari Lendris Asminas. Sakiau, kad šis polės tikrai yra puikus. Tavo komandai. Galima sakyti, labai rimta paspirtis atakuojant. Taik. O, geras momentas. Dabar jau Mari pabandys pakovoti. Laimi. Ne, pražangos nebuvo, žaidžiam toliau. Mari. Nagi, pirmin tauras. Mari. Ir štai taip, uždirba savo komandą į kampinį. Na, ta žmogus, kuriam nei vieno blogo žodžio negalima šiandien pasakyti. Čia sugeba. Labai gerą perdavimą į dešinį kraštą. Čergazija prieš Patravasičių. Toliau Čergazija su kamuoliu. Sugeba štai taip atiduoti kamuolį Trakšelį, kuris smūgiuoja. Amany ir 1-0. Pirmauja Tauragės Tauras. Tiesiog fantastika. Koks puikus pirmasis smūgis. Ir paskui jau Amany. Laiku ir vietoje. Dabar Trakšeliai tiesiog bravo. Nuostabų smūgį atliko kamuolys nuo skersinio. Į vartus neįskrėjo. Pirmasis prie kamuolio Amany ir jis triumfuoja. Tauras pirmauja 1-0. Kamuolį pakeičia kraštą Amany, Maksimas Lukaševičius, aštrus kraštas. Lukaševičius. O čia dabar puiki Tauro ataka ir... Čia geras perdavimas Amany, vienas prieš vartininką ir 1-1. Puikiai proga ir viskas išnaudojama pagal gražiausius ir aukščiausius standartus. Amany, vienas prieš vartininką perdavimas, nu tiesiog fantastika. Perdamas į baudos aikštelę ir Amany. Gražiai žaidžia Tauras, dabar Maksimas Lukaševičius visiškai laisvas. Arčiau vartų Dragunevičius, Amanis ir 2-1. Grįžta į žaidimą Tauragės Tauras, Amanis siunčia kamuolį į vartų tinklą. Galima sakyti, jo ir Dragunevičiaus tandemas ir čia džiaugiasi fanai. Tie fanai, kurie sėdė savo automobiliuose, jungia garso signalą. Žaidėjas yra Maksimas Lukaševičius, vienas pro visus, Amany, vieną išmaudo antrą ir Amany 3-1. Ką išdarinėja Amany? Gražu žiūrėt. Ir Tauras. Tauras mušo trečią įvartį į Dainavos vartus. Čia į baudos aikštelę, tam Tomkevičius pirmasis prie kamuolio, čia Žanas Mari smūgiuoja. Ir šansas Ankudinovai, tačiau gelbsti Tauragės Taurą. Yra toks posakis, sekasi geriausias. Na, jeigu sektusi, tai sektusi taip, kad rezultatas būtų kitoks. 1-0 vis tiek. Tenka pripažinti, jog... O čia... Štai čia baudos aikštelė. Marius Tanakas. Po tos, jis yra 50-50. Aš kažkuo metu turi, tai jeigu ir... Po to jau gal dabar kartą atsitikrėsit praleisti kulės ir... Tu... Nežaistum su svarbiu. Važuobus, svarbiu. Komanda... Ta grupuotė. Amany pas keletas klaidinamų judesių, smūgis. Rungtynės. Na, daugiausiai pagal tą skaičių yra komandos kapitonas, lenkiantis komandos. Paulius Daukša prie kamuolio pirmas. O po to jau Lendris Asminas. Atlieka perdavimą dabar Dėžys ir jis šiandien irgi labai emocingas. Dažnai patarinėja, kaip reikėtų rungtyniauti futbolininkams. Dažnai būna pasirodys šiandien aikštėje, tačiau yra aikštėje žaidėjimo komandos daug.